visai netrukus įvyks dar vienos karaliaus mindaugo taurės turnyro ketvirtfinalio poros. Pirmoji akistata. Vis dar be taškų. Darjušas iš patogios situacijos metimų nespėjo prišokti. Čia Gecevičius ir 9-0. Beje, Švyturio arenoje, kai žaidžia nesrodys aikštėje. Dalinkaitis iš karto atakuoja, jaučia metimą. Tomas Dalinkaitis buvęs pirmas. Dėkuojasi, tik dar, kaip pats sakė, ne visa jėga sportuoja. Dar vienas tritaškis. Jo statistika visai nebloga. Čia sumaištis Prienų baudos aikštelėje ir pirmasis čia susiorientuoja. O rezultatyvus perdavimus per rungtynes. Leonavičius, sudėtingas metimas, gelbėjęs ataką. Vienas iš trijų Neptūno žaidėjų, čia gražus Kailo Byverio blokas Maikui Driusvicui. Taigi Slavinskas yra tik vienas iš trijų Neptūno žaidėjų, kuris apskritai nėra koja Lorenzo Viljamso. Dabar bando greičiu įveikti Darjušą Ladrinovičių ir Darjušas tiesiog. Tenis Lipkevičius prašo kamulio, Darjušas Ladrinovičius, gražus kamulio dalymasis. Pasibaigęs vietas, statistiškai daugiau negu po 4 metimus per rungtynes. Lorenzo Viljamsas čia, Darjušas. Kailas Vyveris, klaidinas judesys, metimas aukšta trajektorija ir 2 taškai. Prieš Darjušą. Tokioje mikrodvikovoje nekartą triumfavo Džerajus Grantas iki didžiosios pertraukos ir... Kliesta Kisėlius. Jonavičius iki galo. 4 iš 8, žygimas Klei. Jonavičius vėlgi atsidūrė greitajame puolime. Dar 2 jo taškai, 6 kilo. Masiulis į viršų, Dambrauskas žaidžia 1, 2 taškai. Gerokai paplušėti. Jonavičius. 2 taškai, Žygimantas Jonavičius. Jonavičius ir provokuoti, Dambrauską mesti iš toli. Čia ištampyta gynyba, Rentonį jau nesusitvarko su savo reikalais prieš Džerajų Grantą. Ir Grantas demonstruoja idėjų be kamulio, Briuslisas nepataikė. Prezidentai, nepavyks ir Džerajų Grantui. Kisėlius, metimas su atakos pabaigos ir Renaja. Gytis Masiulis bando reabilituotis po... Labai nesėkmingų rungtynių. Ta kamuolį Lorenzo Viljamsas prašo pražangos, jos nėra, nesportinė pražanga, taip. 33 naudingumo balus. Ir sodrė. Pataiko antrąjį baudos metimą. Vienavičius išsimeta kamuolį iš užšonės linijos. Ojojoj, Anthony Lee prasižengė statydamas užtvarą. Viljamsas su kamuoliu, arčiau krepšio. Ir taškų nėra. Rezultatas lygus. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.